Gerai, žiūrėkime antrą tada siūlomą paveiksliuką. Ar jūs suprantumėt, ką reiškia šitas ženklas, jeigu jūs matytumėt jį mieste? Taip. Ką turėtų reikšti jūsų nuomonė? Muziejus. Taip, iš ko jūs atpažinote? Gal iš spalvos? Gal iš paveiksliuko? Nu, paveiksliukas taip, gerai. Taip, šitas žodis itališkai reiškia muziejus. Ir jau matėm iš tiesų, kaip reikėtų netgi tarti. Čia yra muzeo. Nepamirškit, kiekvieną kartą, kai yra skirtumų su lietuvių kalba, pažymėti, kas skiriasi. Šiuo atveju jūs atkreipėte dėmesį į tarp balsių esantį S, itališkai garsas Z. Jūs galite įrašyti pas save viršui, jau galima laukštynus jūs klausose šitą. Nes yra muzeo. Muzeo. Taip, reikia, no muzeo. Muzeo. Mū, kaip karvės. Muzeo. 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 Einam toliau, nes atrodo, kad čia jūs jau supratot. O, mato šitą ženklą. Ar gali suprasti, ką čia reiškia? Gerai, prašau, dalyvaukit. Policija. Taip, iš ko atpažinote? Iš policija. Iš vyruko, gal iš stačiakampio. Ką? Iš žodžio. Nu, šitą žodį iš tiesų tikrai labai panašus į policiją. Gerai? Tik reikia pažiūrėti, kaip italiai ištars šitą žodį. Pabandom. Policija. Dėl šito garso galite pažymėti, nes jau žinote, kad tikrai nebus Z, o bus C, kaip pizza. Prisimėt, nu? Taip. Policija. Policija. Kirtis čia. Oras? Policija. Policija. Dar. Policija. Turbūt viskas girdima. Policija. Policija. Taip. No, policija. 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 Labai gerai. Ei, ragazzi, ei, gerai, teisim čia. Toliau. O, čia jau sudėtingesnis. Neskaitykit garsiai, bet pamanykit suprasti, ką reiškia šitas ženklas. Ką reiškia šitas ženklas? Eismas draudžia. Riboja transporto... Eismą. Eismą. Oi gerai. Dabar čia, kai čia yra trys žodžiai, ar eina bent kokį suprasti? Turime iš ženklų supratot ir susišnekėjote, sakykim. Bet ar galim čia ką nors suprasti? Alora, žiūrėkim, pradėkim nuo šito. Skaitykim. Alora, lietuvis čia skaitytų limitato. Limitato. O italas sakys? Limitato. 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 Taip, gerai, galima atspėti. Limitato yra susijęs su žodžiu limitu. Limitato reiškia ribotas. Limitato, poras. Limitato. Tinka yra apie intelektą. Limitato. Puiku. Pažiūrėjim čia. Ką reiškia šis žodis? Eismas. Iš kur žinai, ką reiškia eismas? Kaip angliškai yra, traffic. Traffic. Traffic lights yra. Taip. Bet kaip italas čia skaitys? Sì, c'è il mio scudingo. Traffico. Ora. Traffico. Sì. No, traffico. No, traffico. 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 Sì. O come si mette in pasta vecchia al scherzing nei latulisci che c'è tagama? Bravo, c'è una traffico. O traffico. Ti c'è, virš, c'è tu sridest. Io spero che di gara sia K. Traffico. Ora. Traffico. Taip, greitai kalbėsime ir apie šitą reiškinį, kuris nebūdingas lietuvių kalbai. Dvigubas raides. Jis nebūdingas ir prancūzų, anglų, irgi su priebalsiais mažai būdingas. Jeigu jūs matote du priebalsius, kaip čia, jūs galite stengtis kartuoti tuos priebalsius. Pavyzdžiui, ff, oras. Bet ne visada bus galim padaryti, nes jeigu, pavyzdžiui, yra dvi P, pabandykit pratesti P. Ir viskas, ir baigiasi. Tai va, žodžiu, čia reiškia, kad esmė nėra pailginti tą S. Pizza, galiu sakyti. Trafiko, galiu sakyti. Dar grįžim prie tai. Iš esmės, kai yra du priebalsiai, jūs čia jaučiatės prieš juos labai, nu, toks staigesnis garsas. Pažiūrėkit, trafiko. Trafiko. Jis toks staigus, kad aš galėčiau netgi pratesti šitą staigumą. Pažiūrėkit. Trafiko. Trafiko. Taip, traf.
Tek, kia, veninte iz Budas, gerejš moksi štarti, dvigubus i tažno prevoz. Poi bom. Allora, iz Pansini Bota se čeka šok žodi startotini, skoriz ti krej neskritisime. Zona. Zona. Ti krej neskritisime. Z i ta lukal boj ira rejde. S. Tek, kaj tada še skritili? Še skritisim ti zukas. Gali, pa rešiti. Zona. Oraz. Zona. Zona. Oraz. Zona. Tek, skritite. Zona. Zona. No, zona. Zona. Si. Šip hore, jūs truputį slėpėte, nesimato, kas aš jūs tikrai blogai sako. Bet tikiuosi vis tiek pamatysite filmuką namuose, pasižiūrėsite ir jūs ir treniruosite. O, puiku. Ką reiškia kitas ženklas? Miestas antras. Gerai, iš kur žinai? Antras. Šitas žodis turbūt išduoda, ne? Turbūt išduoda. Taip. Šiaip šitas irgi yra tarptautinis. Čia ne kažkoks taikinys. Taip. Čia yra miesto centras. Gerai, ar galite nuspėti, matau, kuris žodis reiškia centras? Pirmas ar antras? Pirmas. Išvalgu. O šitą reiškia miestas. Angliškai? Aha, kaip čia panašiai. Jums kada nors pasakysiu, kad iš esmės visi šitie žodžiai nėra anglų kilmės, o yra mūsų kilmės. Botino arba italų. Puiku. Padėkim nuo čia. Prisimėte tą dizainerį itališką. Mes parašėm jo pavardėms. Versa. Še. Jeigu versa. Še. Akivaizdu, kad čia skaitysim. Centro. Oras. Centro. Ragazzi, no. Centro. Centro. No. Centro. Centro. Si. Centro. Gerai. Viršui parašykit, kad čia yra C. Garsas. O ne C. Tūnys, nedėlė š garsas, o ne c, nes lietuviškai būtų c. Ir panašiai čia skaitysime. Šita. Šita. Jau galima priartinti. Matysi, kad virš A reidės yra tam tikras ženkliukas. Čia vadinasi kirtis. Reikia tarti, kur kirtis rašomas. Šita. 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 Gerai, ir ne šita. Ne šita. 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 Čia yra du kreivasi T, matai? Aš negaliu pasakyti čita, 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 ne taip yra. Reikia sakyti čita. O, čita. No. Čita. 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 Taip, aišku, pagal šnekėjimo tempą, tai ten gali būti ilgesnė ta pauza, bet trumpesnė. Paprastai, čita. Čita. Taip, čia irgi rašyti, kad čia yra š garsas. Gerai? Puiku. Toliau. O, čia sunkiausias. Čia sunkiausias, galite atspėti. Šiaip, jeigu anglų mokate, turėtum atspėti, bet čia turbūt sunkiausias. Kas yra šitas ženklas? Magistralė, sako, atrodo, kad čia kur nors prie užkredos, ne? Aha, ne. Ligoninė. Ligoninė. Iš tiesų tiesa, iš kur atsipažįstate, kad čia yra apie ligoninę? Pažiūrėkite pirmą žodį. Skaitinkai kartu. Os... Pri... Da... Le horas. Ospedale. Ospedale labai primena anglų. Ospedale. Nors iš tiesų yra atvirkščiai. Ospedal primena ospedale. Ospedale yra mūsų žodis. Puiku. Ospedale reiškia ligoninė. Ospedale. Ar yra čia skirtumo su lietuvių tarimu? Ne. Tik tai tų balsio. Nebūt ospedale. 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 No, no ospedale. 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 Si, gero. Decido giorno sunkiau. Pirmiausia, ką reiškia? Daugiausiai reikia pasakyti, kad čia tos ospedale pavadinimas. Bet iš tiesų šitas žodis turi reikšmę. Prisimenate, kaip yra laba diena? Buongiorno. Taip, mato čia. Buongiorno. Tai kaip skaityti? Maggiore. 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 Taip, reikti, no maggiore. No maggiore. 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 Gerai, nesigirdi i. Maggiore. Maggiore. Lietuviškai irgi nesigirdi i. Jūs nesakote Vilnius. Jūs sakote Vilnius? Nesakot. Maggiore.
maggiore. Ti sati di tiri girdeste, ti usi girdeste. Da bene sì, maggiore. Che esce maggiore? Di gioi. Di gioi, citas Bernucas, Cascaio, Osino, Prestei. Maggiore, maggiore, sempre esca. Di gioi. Cita gioi, si tratta di schiere, che va a tornare, se troppo di che tocca, se pavi di cariomenes. Laipni. Maiora. Arba musicos terminas. Kur mūsų meno muzikantai? Major. Majora. Žinote, kas yra major? Major ar minor? Tai majora. Cetas majoris. Majore, kore. Majore. Angliškai kiek yra? Major. Major. Bet atspėkite, čia angliškas žodis, kurį italai pasiskolino, ar atvirkščiai? Be abejo, atvirkščiai. Aš galiu, ar turi įrodymų? Dabar negali filmuoti visko, bet turi įrodymų ir pamatysit. Bet mums kiek girdėsite, kad žinos. O šitą ženklą ką reiškia? Stop. Ką reiškia stop? Stop. Stop. Taip, taip yra. Ir toliau, kol dar turiu laiko. O, čia akivaizdu yra turinys. Matote, no? Šitą lentelę yra kas? Kas? Miesto kažkokio objekto pavadinimas, kaip ten Donelaičio. O čia yra šitas. Taip, čia yra trijų žodžių pavadinimas. Gal žinot, kad reiškia šitas? Fontanas. Fontane, ores. Fontane. Nieko, nieko, žymėti viską kaip lietuviškai. Skaitykim čia, šitą reidę nėra žinoma vartojama lietuvių kalboj, bet šitą jūs žinote, jeigu anglų. Čia yra reidė Q. Quattro, ores. Quattro. Tai, atsargiai su dviem T. Quattro. Quattro. Dar. Quattro. Che c'è quattro? Quattro. Tutta c'è era fontan. Mai. Quattro fontani. Poi qua. O c'è la Joris? Aixte. Scusi, non capisci? Aixte. Sì, anche chi è grave torna a plaza. Non c'è era. No, tocca da bene nutoles, c'è giminaites. C'è la Joris e aixte. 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 Che scrivete? Io non ho avuto A, molto scrip. Taip, jeigu dar būtų pizza, gali pasitikti, kad yra šiandien pizza. Taip, bet čia bus? Piazza. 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 No, piazza. No, piazza. No, piazza. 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 Taip, jūs dabar, kai namuose pažiūrėsite, pažiūrėkite, kad jūs skambėtumėt kaip mes. Piazza. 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 Ką žymėsite? Kad čia yra Z, bet garsas yra C. Dėl šito tai vis tiek lietuviškai nėra, bet kaip mes jums žinoma. Puiku, toliau, va. O, kas yra? Ką rodo? Viešbutis. Kuris negal viešbutis? Hotel. No, šitas žodis jisų taip ir išduoda. Taip, čia yra viešbutis, čia yra jo pavadinimas. Taip, kiek žaizdučių? Keturis. Kiek žaizdučių? Quattro. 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 O, gerai, iš ką pasakysiu, jau žinome, kad garso H į tavo kalboj nėra. Tai čia skaitysim hotel. Hotel. Be H. Hotel. Hotel. Pavadinimas yra šiaip miestas, kur aš užaugau. Gal jums ir žinoma, gal iš krepšinio, iš ko. Šitas miestas vadinasi Bologna, itališkai. Bologna. Šitas garsas, tikrai tavo kalboj, jis nebūdingas. Rašom šitai. Bet tarimas kažkas panašaus į nė. Bologna. Jūs turite jausti, kaip jūsų liežuvės tiesiog susipina prie gomro ir atsiranda nosinis atspalvis. Žino, vaisys ką mašyti. Bologna. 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 Sunkus, bet kaip nors pavys. Hotel Bologna. Hotel Bologna. Toliau, aha, ką reiškia šis ženklas? Privat. Tip parkavimo aikštelė. Taip, šiaip stovėjimo aikštelė lietuviškai, bet šitas parkavimas, kai jūs sakot, labai primena šitą pradžią. Tai šiai yra kažkokie stovėjimo aikštelė. Kokie stovėjimo aikštelė? Privati. Privati, iš kur supranti, kad privati? Privato. No, ar šitą. Kaip skaityti itališkai? Privato. Oras? Kaip man nereikia skaityti? Taip, neskaitome privato, privato, skaitome privato. Privato.
Privato. Privato. O kem česky ti? Ti čem jeli rasu buongiorno, mato? Te, o kem su žito? Te, se go, ju, kad saki parka, avimas, parka, stef, krk. Še, šita, trbut galer matitas. Ke. Ke, macchiato, si met macchiato. Ta kitko, jegu ne butu haš, če ta rimas butu... Jegu ne butu haš, ta rimas butu... Če. Ki dizajnero, versa? BH būtų parčeidžio. Iš to išplaukia, kam italams reikalinga H reidė. Kad galėtume kaip nors kitaip žymėti gaštą. Taip, ar skaitome? Kaip? Parkeidžio. Parkeidžio. No parkeidžio. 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 Parkeidžio privato. Parkeidžio privato. Sì, no, privato, privato. Privato. Perché c'è privato? Qui qua io non te l'ho. Io vorrei che paga, bet ne paga i goi da. C'è das. Caccia per il dono, i certini, sti che c'è magia di matizia. Caccia per il dono. Passa. C'è da fare questa roda yoga, mo che giacto. E tu, ma sti che io, che ti ho detto che c'è. Sì. Quello che c'è da cassà, Čia kažkoks laikrodis, šoks laikrodis. Jeigu čia negi bandytume mėgdžioti itališką tarimą, kažkas tikrai turėtų būti panašiai į lietuvių kalbą. Pažiūrėkit, čia yra vi, čia yra... Čia yra... Vi, let, taip. Čia yra... Bilietų kasa. Tipiškas vaizdas, streikuoja darbuotojai ir niekas ten eilėje nestovi. Tipiškas, pavyzdžiui, italių tai tipiškas. Bene, kaip čia reikės skaityti? No, vienintelis dalykas yra čia. Mato, GLI. Aišku, kad nebus GL, nes jeigu būtų GL, lietuviai nesakytų biletas, sakytų bigletas. Taip, tai aiškia, šitas garsas, kurį paprastai rašoma būtent trirendžių, yra kitos. Yra LIE. LIE. Buvo NE su Bologna, o čia yra LIE. Irgi sudėtinga. Biglietteria. Biglietteria. Tieti, no, B. Biglietteria. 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 Prego, biglietteria, e andolò, grete. Oh, c'è il gruppo scutinis.